didžiulės dūdos iš karto išduoda, kad labai galingas automobilis. Girdėjau, legendas sklinda, kad jeigu kuo daugiau kitos spalvos tada į raidžių, tai tuo daugiau kilovatų. Štai čia gale tokia sofa, aš jau jaučiu, kaip ten atsisėdus, linguoja jinai ir galima važiuoti. Bet į šitą lupiką, tai nors ir motorolerio variklį galima dėti ir tikrai jisai gerai važiuos. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs jau įsijungėte 17 vienų pliusų seriją. Nieko nelaukiu ir pradedu nuo jūsų atsiųstų skelbimų. Laurynas Žvirblis atsiuntė štai tokį Volkswagen Golf 1 kabriolet. Sako, labai retas modelis su bodykitu iš Vokietijos. Neriu iš karto į tą skelbimą ir jo, bodykitas tai tikrai atrodo neblogai. Dar lietuviški numeriai, pliusas didžiulis, 918. Nu, čia galima net su Porsche kažkiek susieti. Buvo šiek tiek tie modeliai giminingi, ta prasme 918 su Golfu, bet pats Volkswagenas su Porsche tais laikais. Ir vat, bodykitas tikrai toksai bombinis vairas, baltas. Tai čia mes kalbam apie 79 metus, tai pavyzdžiui, šiemet išėjo Volkswagen ID3 elektromobilis ir jisai turi visiškai baltą saloną, tai čia toksai geras susijungimas praeitos eros ir šitos eros. Netgi štai skelbime yra įdėta tokia wikipedinė intro apie būtent šitą automobilį, čia matau gražiai išverstą į lietuvių kalbą su nauju Volkswagen logotipu, greičiausiai iš Volkswageno svetainės. Ir labai gerai, kad žmogus įdėjo vat, nuotraukų taip, kaip atrodytų nebe projektas, nes čia perkate projektą ir įdomu tai, kad skelbime parašyta defektai, kiti stambus defektai. Labai gerai yra taip pavadinti nebaigtą projektą. Atrodo, tai tikrai labai įspūdingai raudonas golfo, va toksai kabrioletas, tai kad lengviau suprasmet, va taip, jisai stokia atrodė, tiesa čia amerikietiškas, su šiek tiek didesniais bamperiais, tai mūsų europiečių akim gali atrodyti kaip bodykitas. Nu, va iš galo, va taip būtų atrodęs gatvėse, o jeigu pasižiūrėt skelbime, nu tai va taip. Labai, labai agresyvus bodykitas, čia net va galima matyti, važiuoti su juo į kažkokias parodas, žmonės aplinkui susidomėję, vat, stovi ir žiūri. Tiesa, 2800 jums nupirks tik tai tokį projektą. Įdomu tai, kad prie šito modelio prisidėjo kompanija Karman, kuri pagaminė yra Karman G, labai gražų Volkswageną. Ir dar yra prigaminę daug stogų ir daug visokių bodykitų nuo Volkswagen Škiroko, pirmo, antro, Renault Megane kabrioletus darė, netgi darė Porsche 911, 66 metų, Porsche 912, 914, 968, Mercedes CLK 208 coupe, Mercedes CLK A209, Mercedes CLK A209 kabrioletas, BMW kabrioletai, Ford kabrioletai, Crossfire kabrioletas, žodžiu, karmanai tikrai nusimano, kaip reikia daryti kabrioletus, tai čia dar pliusas į šito golfo skrinelę. Tai tikrai įdomus kabrioletas, dar šeimininkas sako, kad važiuojantis, tuningas, spoileriai, stiklo pluošto, daryta viskas Vokietijoje, nebaigtas dėja projektas, galit siūlyti savo kainą, gal kažką susitarsit ir turėsit ką veikti užsidarę per karantiną garažę. Kipras Apalainis atsiuntė Mitsubishi Lancer Evo 10, va tokį va vyšninį. Įdomu tai, kad Wikipedia, jeigu nueisit į Lancerio puslapį, tai bus lygiai toks pat Lanceris. Paskutinis Lanceris Evo 10 buvo paskutinis ir trūksta jame tų kažkių ženkliukų, kad čia tikrai paskutinis, kad žinotumėt, kad perkat išskirtinį automobilį, nes būtent ant šit, būtent Evolutionas, jisai buvo kuklesnis, lyginant su jo pačiu pagrindiniu priešu, Subaru Impreza VRX-u. Tai čia va tik tai ant galo yra toksai mažas Lancer Evolution ženkliukas. Didžiulės dūdos iš karto išduoda, kad labai galingas automobilis 217 kW, tai čia apie 300 arklių automobilyje, kuris labai mažai sveria, yra labai paprastas. Tai
Mitsubishi'is, kai gerino šitą automobilį, visus pinigus sudėjo tikrai ne į saloną, šiek tiek vat, pakeitė sėdynės rekaro, įdėjo visiškai naujas, o šiaip tai viską keitė po automobiliu, nauja pavarų dėžė, šiek tiek atnaujintas variklis, nauja visų varančiųjų ratų sistema, kuri paskirsto galę pagal tai, ar važiuojat per sniegą, ar važiuojat per asfaltą, ar važiuojat žviru, kaip jinai veikia, aš tikrai nepasakysiu, bet jau buvo daryta ne tiem madingiem džipukam, kuriem šiek tiek reikia, kad pataisytų trajektoriją, bet kai lipi tikrai labai toli už automobilio galimybių ribų, kad jis jungtų tik tai tada, kai iš tikrųjų reikia ir ištrauktum tada, kada reikia, apie tai, kad vidui nebuvo skirta beveik pinigų, tai matosi iš salono netgi pavarų perjungimo svirtis, jinai tokia, nu tiesiog kaip nuo paprasto lancerio, nieko neuždėta jokio Evo lipduko, nieko. Va šiek tiek išduoda, kad Brembo stabdžiai ir panašiai, bet gana kauklus automobilis, va čia labai aiškiai matosi pavarų svirtis, tai nu, tikrai paprasta, bagažinė irgi paprasta, ten netgi daug kas yra padaryta iš kartono, viskas tik tai tam, kad būtų saugomas svoris. Įdomu, kad idėjo Mitsubishi'is čia tokį didžiulį garsiakalbį žemų dažnių, tas tai tikrai svorio sutaupo. Tai žodžiu, įdomus evoliušinas, daug aš apie evoliušinus nesuprantu, tai laimiai, kad turiu kam aš parašyti, tikrai pažįstu žmogų, kuris pats sako, kad nedaug aš suprantu apie evoliušinus, bet Auto Plus Fast Lap laikais jisai lėkė ir pagerino Nemuno žiedo rekordą būtent su Mitsubishi Lancer Evoliušinu. Ekstra Evo jisai ten vadinosi, nebuvo jisai labai toksai standartinis, tai parašiau Dainiui Matejošaičiui, paklausiau, ką jisai galvoja apie tokius lancerius. Tai jisai prisipažino, kad turi Evo 9 jau 10 metų, su juo važinėja, paskutiniu metu nelabai važinėja, nes draugui paskolino. Tai jisai pasakė, kad Evo 9 yra gerokai pranašesnis už Evo 8, bet Evo 10 iš techninės pusės nėra labai pasislinkęs toli nuo Evo 9. Tai jeigu norit Evoliušino, 10 atrodo, nu taip, novatoriškiausiai greičiausiai, bet gali šiek tiek pataupyti pinigų ir nusipirkti Evo 9. Tai jeigu patinka jum Evoliušinai, tai būtinai įsijunkit po 2 savaičių kitą laidą, nes Dainius Matejošaitis pas mus čia bus šitoj laidoj. Aš jį pažįstu kaip lenktyninką ir didžiulį automobilio entuziastą ir šiokį tokį kolekcionierių. Tai siūskit klausimus komentaruose Dainiui, būtinai juos užduosiu už 2 savaičių ir tikrai žmogus daug nusimano apie retus automobilius, apie greitus automobilius, tai pasigalaskit klausimų ne tik apie svajonių automobilius. Taip pat YouTube'ai atėjo labai įdomus klausimas, tai reikia auto kelionėms po Europą dviese ir kad puikiai tarnautų kaip kasdieninis automobilis. Nu, čia toks įdomus, iš tikrųjų geras iššūkis. Dabar ir žmogus rašo, dabar turim Subaru Legacy, bet ilgesnėse kelionėse nepatogi. Tikrai jaučiu, nes turiu outbacką. Greit pavargsti vairuoti, absoliučiai sutinku. Garso izoliacijos 0. Taip, tikrai 0. Benzos dujos, tai todėl atsarginis ratas bagažiniai mėtosi ir Europoje sunkiau su dujom keliauti. Nu, aš kai šitą išgirdau, tai man iš karto galvoj pradėjo va šitas skambėti. Nes tikrai aš galiu išrinkti būtent tokį automobilį. Sako, kad biudžetas nuo 4000 iki 8000, tai toksai geras 4000 tarpelis. Reikalavimai – dizelis. Automatas, ne minivenas, nepamirštam, kad keliaujam dviese. Tai nelabai šitoj vietoj supratau, dažnai žmonės minivenais laiko universalus, tai galbūt čia buvo suklysta, arba aš netaip supratau, bet aš, kadangi žmonės keliauja dviese, tai universalo tikrai nereikia, nebent galvojat automobilyje nakvoti, tai komentaruose parašykit, jeigu suklydau, tikrai kitą laidą išrinksiu ir universalų, nieko man čia negaila, tas auto pliusas platus kaip jūra.
Taip pat žmogui norisi komforto ir garso izoliacijos. Absoliučiai suprantu, kad išlipus iš Subaru'ko labai norisi tų dalykų ir sąlyginai ekonomiškos bei nesuperbrangiausia eksploatacija. Nėriau šį auto pliusą, pasirinkau tokius dalykus, viską, ko prašė. Ir žinau, kad subaristam labai sunku persėsti į dviem ratais varomus automobilius, tai pasirinkau, kad būtų visi keturi varantis ratai. Ir nėra iš tikrųjų labai, labai daug ten tokių skelbimų, karaliauja audinės, aišku, su quattro ir visais reikalais. Ir tokį išmetė sedaną, nu labai gražiai audinė ir tikrai bus stili, tikrai bus patogi. 3 litrai dizelis, šviesus salonas, komplektacija, nežinau, ar čia brangiausia ar ne, bet man va tas šviesus audinės salonas su šituo medžiu ir tai šviesiais kilimėliais, tai yra vienas gražiausių audinių salonų. Esu važiavęs su Audi Q7, būtent su tokiu salonu, tai labai, labai ten geras jausmas, net va nenulupti dar nenuluptas apsauginės plėvelės nuo slenkščių, tai bus labai geras jausmas, kaip kokį naują iPhone išsipakuoti arba kokį Androidą. Tai nežinau, ar neišgazinau, nes žmogus paprašė, kad nebūtų super daug prabangė komplektacija, tai kaip suprantu, ieškoma šiek tiek paprastesnio automobilio, tai paprastesnį irgi parinkau. Tokia šiek tiek laukinė korta, nebūtinai pagal tai galbūt ko ieškojate, Volkswagen Passat CC. Passatas sedanas, jisai jo kaip dailis visai fainas, bet nu, CC tai jisai tokia turi kupė liniją ir daug geriau atrodytų atostogų nuotraukose kažkur, nežinau, Italijoje, siauruose keliukuose ar nežinau, Kroatijoje prie jūros tikrai turėtų auksinis Passatas CC gerai atrodyti. Ir viduje jo, jisai toksai paprastas, manau, iš Subaru'ko perlipus nelabai daug kom nustebintų. Tikiuosi, kad garso izoliacija bus geresnė negu Outback'o. Norėjau pasiūlyti Avensis sedaną, tai ten ir tikrai aptarnavimas pigus. Ir važiuoti su juo nėra brangu, ir dizeliai ten jie visai patvarūs, bet garso izoliacija tai ten nėra labai gera, esu nemažai pravažinėjęs su visokiais avencijais, tai galiu tikrai pasakyti nemeluodamas. Nu ir va, toksai tvarkingas CC, manau, tikrai būtų smagiom kelionėm po Europą. Šiek tiek jau galvojau, jeigu einam į tą kupę pusę, tai pasileiskim plaukus, pasileiskim tikrai. Aš tai per savo svajonę bandyčiau įgyvendinti per tokį prašymą 8000 už Mercedes-Benz CLS 320, 3 litrų, dizelis, CLS'as, bananas. Nu, wow, turėtų sklesti per visus autobanus, per visus blogus Lenkijos kelius. Visas nupoliruotas, ledinis, lempos gražios, nu žodžiu, sėsti į tokį CLS'ą vat, ir specialiai parinkau su pilku salonu, kad šiek tiek gal primintų Subaru, tai pilkas, bet neprastas tikrai ir čia greičiausiai avangard komplektacija, jeigu manęs neapgavo UBR, kai mane pamokė, kaip reikia atskirti, čia netgi vat, rodo, kiek dizelio liko su tokia gražia, su tokiu gražiu stulpeliu. Tai, žodžiu, tikrai, tikrai labai gražus CLS'as, jeigu nuspręsit jame mėgoti, tai greičiausiai nepavyks, nes gale tik tai 4 vietos, bet net ir kasdieną tokį automobilį naudojant tikrai turėtų būti patogu. Ar jo išlaikymas bus pigus, negaliu pasakyti, nes čia yra vat, vienas mygtukas, kuris keičia amortizatorių savybės. Jie greičiausiai bus brangesni negu Subaru'ko, tai tikrai. Bet jeigu pasižiūrėsit, tai taksistai važinėja su Mersais, tai reiškia, jie važiuoja patogiai ir turbūt nėra brangu juos taisyti. Tai aš tik tai tokią logiką bandau remtis. Nežinau iš tikrųjų, kaip aptarnauti automobilius ir panašiai, bet mano darbas tik tai šiek tiek praplėsti jūsų akiratį, kai ieškote automobilio, kad pabandytumėte ir kitų opcijų pasižiūrėti. Tai jeigu ne tiek smarkiai jau nueinant, tai yra, vat, pavyzdžiui, Mercedes-Benz
C320 su visais keturiais varančiais ratais. C-klasės Mersas sedanas irgi turėtų būti patogus kelionėse, mieste turėtų būti patogus. Ir visi keturi varomi ratai, jeigu netyčia čia Lietuvoje prisnigtų, arba jeigu jūsų kelionės driekiasi į Skandinaviją, bet čia jau jisai toksai su, nu, tokiu salonu tikrai nebe subarišku, bet atrodo tvarkingai, lubos juodos, turėtų būti tylus ir tikrai turėtų gerokai pradžiuginti kelionėse po Europą. Ir kad nesakytumėt, kad čia Mersus siūlau į vienus vartus, tai dar va viena audinė kupė, tiesa jau šita yra dviejų durų, visais varomais ratais, įdomu, kad va numeriai OG arba DG, nežinau. Va toks va S-Line'o kupas tikrai atrodo puikiai, salonas juodas, paprastas toksai kaip audiniai, tikrai patogus. Irgi sakau, jeigu dviem žmonėm, tai kupas, manau, tikrai puikiai tinka ir jeigu staiga šeima padidėtų, daugiau ten būtų važiuojančių į tas atostogas, tai nemanau, kad kupai ilgai užsilaiko ir galima gerai parduoti. Atostogų nuotraukose irgi turėtų gerai atrodyti, tiesa, jeigu pilkas, tai kažkur žaliam miške reikėtų pasistatyti, kad išsiskirti. Tai žodžiu, tikiuosi pataikiau, jeigu nepataikiau, tai būtinai rašykit komentaruose, rašykit man į Instagramą, Autopliusų į Instagramą ir į Facebooką ir e-mailais visais. Tikrai praplėsiu paiešką, nes labai įdomi paieška, labai tiksliai viską, visi akcentai sudėlioti. Tai vienas malonumas tokias paieškas daryti. Ir dar didžiulis malonumas daryti va tokias paieškas. Štai Adomas R. parašė, pasiūlyk geriausią nebrangų automobilį Bolt Food ir Volt pristatymams vežioti. Vėl man Eminemas iš karto skamba galvoje ir senų mano svajonių išpildymas lekia į trasą. Štai iš karto pirmas dalykas, apie ką pagalvojau, tai Volkswagen Lupo. 1.2 dizelis, šitas toks, nu, nėra pats pigiausias skelbimuose, bet pagal nuotraukas tvarkingiausias, kad bent susidarytumėt įspūdį, galėsim nunerti ir prie pigių, tikrai labai paprastai. Bet kuom šitas Lupo yra ypatingas, kad pas jį ant galo yra užklijuota 3L. O tai reiškia, kad Volkswagenas, kai išėjo šitas Lupo, sakė, kad jisai 100 km veiks su 3 litrais dizelio. Tai dabar dizelis kiek apie eurą kainuoja, tai už 3 eurus 100 metrų prispraigysit mieste. Nežinau iš tikrųjų, ar mieste jisai tiek ris. Taip pat 3 TDI raidelės, 2 iš jų žalios. Girdėjau, legendos sklinda, kad jeigu kuo daugiau kitos spalvos tada į raidžių, tai tuo daugiau kilovatų, bet į šitą lupiką tai nors ir motorolerio variklį galima dėti ir tikrai jisai gerai važiuos. Beje, esu matęs YouTube'ai, kaip įdeda du Suzuki Britvų variklius, vieną į galą, vieną į priekį ir jis ten šeria kaip turi būt, bet užduotis čia visai kita, užduotis čia važinėti po miestą, pasistatyti į siauriausius įvažiavimus, pravažiuoti pro siauriausius tunelius, nu žodžiu, tikra maisto išvežiotojų kasdienybė, tai jokio kito geresnio nesugalvoju negu lupikas ir jisai dar yra automatinis, tiesa, nu tikrai nepigiai kainuoja kaip už lupo, 1550 eurų. Todėl paieškojau aš ir šiek tiek pigesnių lupikų, netrodo jie labai gerai, tai reikėtų tikrai skelbimam automobilius fotografuoti išplautus, iš gražių rakursų ir panašiai, bet darbui tai koks skirtumas, vis tiek apklijuosit bolto lipdukais arba niekom neklijuosit. Yra dar vienas 3 kartus pigesnis Volkswagen Lupo su tokiu pačiu varikliu, įdomu, kad taršos mokestis 0 eurų. Tai čia vieni pliusai skrieja į šitą Volkswagen Lupo. Nu, jau matosi, kad jisai toks nedaug meilės savo gyvenime matęs. Čia jisai nežinau, ar perdažytas, ar perklijuotas, bet mes kalbam apie 550 eurų automobiliui, kuris yra skirtas darbui. Ir čia irgi yra automatinė pavarų dėžė jame, tai mieste, manau, nepamainomas dalykas. Tai taip, salonui tikrai reikia šiek tiek meilės, bet gal važinėsit visą laiką sustriukę, aš nežinau.
magelio nėra, bet šitus automobilius šiais nešiojimų kolonėlių laikais tiesiog GBL-ą įsimeti ir klausai savo Spotify'us ar ko jūs ten klausot vežiodami, nežinau. Tai tikrai, tikrai geras būtų pasirinkimas, kad į vienus vartus nevaryčiau čia Volkswagenui, yra dar vienas pasirinkimas. Renault Twingo. 500 eurų. Nu, irgi man patys gražiausi prisiminimai su Renault Twingo, esu nemažai kilometrų nuvažiavęs. Čia toksai gražesnės spalvos, su faceliftiniu bumperiu, su faceliftiniam galiniam lempom, nuvažiavęs 190 tūkstančių, tikrai nemažai, kilovatų nedaug, bet salonas šviesus ir odinis. O originalus magelis įdėtas, tai žodžiu, tikrai labai yra tvarkingas Twingo, netgi jo vat, spidometras yra skaitmeninis, jisai yra va čia per centrą, taip pat, vat, kaip ir minėjau, yra originali radija, turi kompaktus ir panašiai, matęs gyvenimo čia yra nusitrynę šitie visi, nusitrynusios rankinėlės, tai nieko tokio, greičiausiai žiemą pradėsit per karantiną vežioti maistą, tai su pirštinėm sukinėsit, koks skirtumas su žieminėm padangom. Ir įdomu tai, kad Renault Twingo sėdynės gali išsilenkti va taip ir gaunasi lova. Iki šiol galvojau, kad aš lova. Bet pasirodo, kad galite savo Bolt ir Volt pristatymu laukti. Štai taip, atsigulę ant priekinės ir galinės Twingo sėdynės, savo ramiai, manau, labai gera būtų pietų pertrauka, pavežiojus užsakymus taip. Ir dar vienas akivaizdus kandidatas – Smart 4-2 Coupe. Norėčiau aš irgi labai smarto, galbūt dėl to ir verta įsidarbinti maisto išvežiotojų. Gaila, kad tik tai viena nuotrauka šito smarto, tai irgi tilps pasistatyti bet kur, vos ne kaip su motoroleriu važinėsit, ant šalia sėdynės pasidėti tą didžiulį lagaminą, manau, vietos užteks. Ir šiaip, kada daugiau gyvenime pavairuoti smartą, negu tada, kai iš tikrųjų dirbi maisto išvežiotojų, gal vėliau susilauksit šeimos ir nebegalėsit pasvajoti apie tokius dalykus. Įdomu tai, kad jisai irgi turi automatinę pavarų dėžę, tai labai, labai patogu mieste. Tik automatą aš siūlyčiau rinktis mieste. Nu ir toks vienas out of the box, kaip aš mėgstu kartu su visu pasauliu sakyti, Fiat Panda, 800 eurų, tiesa, 91 metų automobilis, atrodo senoviškas, bet jisai galėtų būti skirtas ten, kur, pavyzdžiui, kiti boltai neprivažiuoja kažkur žvyrkeliais arba net į miškus pristatyti žmonėm maistą. Tai, kad aš visko nelaužiu iš piršto, tai patvirtins ir šeimininkas, nes jisai štai įdėjo nuotrauką, kaip smagiai leisdavo laiką su šita Panda. Važiuoja jinai į mišką, tiesa, neapsigaukit, jinai dviem ratais varoma, ne visais keturiais, kaip ta ikoninė Panda. Ir, nu, turėtų būti įdomu. Ir salonas, jūs pasižiūrėkit, atrodo kaip iš užuolaidos padarytas ar iš kažko, bet man tai labai gražiai atrodo. Irgi jau įdėtas, įdomu, ar pardavinėja su šituo garsiakalbiu nešiojimu ar ne. Yra šioks toks kompiuteris, vat parodo, lempos dega, nedega, ar tepalo yra, ar galinis langas šildo ir panašiai. Ir sėdynės galinės, nu pasižiūrėkit, kokią sofą. Irgi galima turbūt labai gerai pasilsėti ant jos. Ir kaip 91 metų automobiliui tikrai gana švariai atrodo, tai daug pliusų skrieja šitam automobiliui. 800 eurų, kaip už tokį seną, tikrai nemažai, bet kaip žiūrėjimas į ateitį arba į tai, kad automobilis būtų ne tik darbo priemonė, bet ir laisvalaikio praleidimas, tai manau tikrai labai geras variantas. O dabar laikas mano atradimams ir oho, kaip visada, niekada nenuvilia manęs Autopliuso skelbimų sritis, kur pasirinki automobilių gamintojas ir yra kita, tai šį kartą tikrai labai įdomių dalykų. Štai. Nuotraukai atrodo kaip Nissan GTR-as, bet jeigu pasižiūrėsit, kad variklis yra 2,5 ir kainuoja 16 tūkstančių, tai turit suprasti, kad nėra čia GTR-as.
iškart skelbime parašyta, kad čia yra replika, tai aš biškį pabandysiu patemti laiką, tai jūs patys, vat, pasižiūrėję iš tas nuotraukas, pagalvokit, iš kokio automobilio galima padaryti, nes atrodo tai labai tikroviškai, vat, salonas tai jau tikrai turėtų išduoti iš kokio gamintojo čia yra padarytas šitas automobilis, bet atrodo tikrai labai profesionaliai padaryta Monte Tuning padarė šitą automobilį, tai šiek tiek pasidomėjau aš tuo automobiliu, nėriau į rusiškus internetus ir radau visą aprašymą šito automobilio, tai įdomus faktas, kad iki 100 km per valandą jisai įsibėgėja per 6,5 sekundės, tai čia yra dvigubai lėčiau negu tikras GTR-as, bet kainuoja trigubai mažiau, jeigu ne 4 kartus mažiau negu tikras GTR-as. Tai šitoje vietoje klausimas jums, kam jūs teikiate pirmenybę. Tai vat radau originales šito GTR-o nuotraukas. Rusijos meistrai jį darė Juodkalnyjoje, tai dėl to jisai ir vadinasi greičiausiai Monte Tuning nuo Montenegro arba kažkaip, tikiuosi, taip viską suprantu. Bet įdomi detalė yra tai, kad 100 km ryja tik tai 10 litrų benzino. Labai, manau, praktiškas pasirinkimas. Toksai GTR-as būtų padarytas, jisai yra iš Ford Cougar, kuris turėjo V6 Fordo variklį, tai Ford Cougar'oje tai tikrai turėjo būti galingas variklis, bet GTR-e greičiausiai ne. Nu ir va, skrolinu rusiškai internetą ir žiūriu, BGR, lietuviški numeriai, tai ant lietuviško automobilio yra padarytas šitas GTR-as, kažkur Juodkalnyjoj kažkia rusų kompanija padarė ant lietuviško automobilio ir dabar jį galima nusipirkti Lietuvoje, tai tikrai wow, didžiulis atradimas, tikros Auto Pliuso džiunglės, niekada manęs nenuvilė kita. Ir tada dar vienas atradimas, nėra tikrai Autopliuse Panhard automobilio gamintojo. Ir įdomu tai, kad pardavėjas nieko neparašė, parašė, kad restauracijai projektas šiek tiek yra rūdžių ir retas automobilis. Tai kad retas, tai tikrai gana retas, prancūzų gamintojas yra Panhard, gamino jie labai ilgai automobilius, gamino juos aliuminius ir darė tokius paprastus kaip Citroenas, buvo jie konkurentai, bet po karo Prancūzijoje buvo įvestas priverstinis automobilių gamintojų bendradarbiavimas, kad mažesnieji jungtųsi prie didesnių, kad didesnieji išlaikytų finansinį stabilumą, daug ten visokių politikų ir panašiai. Aš į šitą visą nesivelsiu, bet įdomu tai, kad Panhard ilgai gaminė automobilius iš aliuminio, buvo sukerkti su mažesniu Prancūzijos aliuminio automobilių gamintoju, taip pat prie jų prisijungė automobilių gamintojų asociacijos ar profsąjungų kažkokia dar maža kopelė ir žodžiu, jie ten susijungė, gamino tos automobilius, gamino, po karo viskas buvo gerai, aliuminio lakštų netrūko, nes reikėjo prieš tai gaminti lėktuvus, pasibaigė karas, lėktuvų gaminti nebereikia, bet aliuminis staiga baigėsi, nes nebereikia tiek jo gaminti ir porą metų būtent šitą Panhard Dyna automobilį gamino iš aliuminio ir staiga, įsivaizduokit, aliuminis tampa 3 kartus brangesnis negu plienas. Ir finansų skyrius, gamybos skyrius sako, turit pradėti gaminti iš plieno, nes kitaip mums šakės. Pradėjo jie gaminti iš plieno ir tada gamybos skyrius sako, žiūrėkit, mes pradėjom gaminti iš plieno. Tai dabar tikrai šakės, nes automobilis pasunkėjo 130 kg, tai kai pagalvoji, tada jie ten sverdavo iki tonos, tai čia beveik 20% pasunkėjo automobilis, reikėjo keisti amortizatorius. Variklis staiga nebebuvo toks gerai traukiantis, nes jisai turėjo opozicinį 2 cilindrų variklį, tai tikrai nedaug ten tų kilovatėlių, jisai turi tik tai 850 kubinių centimetrų,
Tai ir čia vat būtent su šita Dyna atėjo bankrotas Panhardui, nusipirko vėliau jos Citroenas ir pradėjo gaminti pigius Citroenus, šiek tiek paėmė iš jų technologijų, kaip aliuminį panaudoti ten ir šiandien ir žodžiu. Tai kaip kolekcijai tikrai įdomus turėtų būti automobilis, bet šitas ir jau yra 57 metų, tai jau jisai yra iš plieno, nebe iš aliumo, nebe toks lengvas. Bet įdomu tai, kad salonas, nu jo, wow, jį atrestauravus, atrodytų labai gerai tas vairas, toksai baltas, tokios gražios baltos apdailos. Štai čia gale tokia sofa, aš jau jaučiu, kaip ten atsisėdus, linguoja jinai ir galima važiuoti kaip 57 metais. Tai labai įdomus automobilis, štai jo toksai variklis, sudėtinga jo variklio yra konstrukcija, nes netgi per variklį eina pakabos dalis. Tai, žodžiu, sėkmės taisant arba restauruojant tokį variklį 4500 už dalelę istorijos, daug ar mažai, ne man spręsti, galit komentaruose nuspręsti jūs patys, taip pat komentaruose siūskit toliau, ką jūs norit, kad aš apžvelgčiau, būtinai tiksliai nurodykit, ko ieškot, būtinai siūskit įdomesnius skelbimus, ką randat, nes aš vienas autopliusė ten tų skelbimų tūkstančiais ir mes su jumis susitiksime jau kitoj laidoj kartu su svečiu, Dainius Matijošaitis pas mus bus, užduokit klausimus ir jiems. Taip pat mačiau skrieja mum visais e-mailais, kur mes čia taip gražiai sėdim su va tokiais va stalais iš variklių, va tokiais raliniais automobiliais ir lenktynių simuliatoriais. Simuliatorių akademijai mes esam taksi parke, tai kai mes nefilmuojam, galite jūs atliekti ir pasivažinėti su visais pasaulio automobiliais visose pasaulio trasose. Ačiū simuliatorių akademijai, kad įsileido mus. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksim po 2 savaičių.